Sveiki, broliukai ir sesutės, dar truputėlį su domienu. Ir kokia čia dar liko man tos domienos. New Yorkas ir Kalifornija, Nevidono tarnų klapčiukai jau reklamuoja nešioti kaukės ir dezinfekuoti rankas, nes, žodžiu, jau padaugėja ten tų COVID atvejų. Nu, tai tos COVID atvejus jie ten nupaišo tokius, kokius jiems reikia per tas melagienos priemonės. O kągi reiškia ten tos kaukės? Tai kaukės, kad ten yra super žalingos žmogaus sveikatai, tai aš apie tai irgi nesiplėsiu, tai kas nori, tas žino. Ir tos pačios, būtent visos dezinfekcinės priemonės irgi yra lygiai taip pat kenksmingos žmogaus sveikatai. Nu, tiesiog galim tiesiai šviesiai pasakyti, kad tai yra ten nuodai. Ir netgi niekas neslepia, kad nuodai, nes tie nuodai sunaikina visas bakterijas, nu tiksliau galim pasakyti visą, kas gyva. O kas gyva šiaip tai žmogui nėra kenksminga, yra tik tais nuodai kenksmingi. Nes su visa kita žmogaus imuninė sistema susitvarko kuo puikiausiai. O tas rankų dezinfekavimas, atrodo, čia liktai nepraryni ir taip toliau, bet tokiem naiviem galėčiau dar pasakyti, kad yra pleistriukai, nuo kontraceptiniai moterim, tai irgi ten nieko nepraryni, nieko, tiesiog užsiklijuoji pleistriuką, kuris liečiasi prie odos ir per odą yra absorbuojami tie nuodai, kurie padaro moterį tada nevaisingą. Tai pagalvokit, kada plaunat su visokiam dezinfekciniam priemonėm ir kitokiom, sakykime, priemonėm, į kurias aš irgi čia dabar nesigilinsiu, tai kiek nuodų visokių papuola į jūsų kūną, į jūsų organizmą, tai nieko gero tas neduoda. Toliau žiūrim. Taip, Europos didžiuosiuose miestuose jau, žodžiu, pagal kažkokius tai surinktus duomenis, baltaodžių jau yra mažuma visuose didžiuosiuose miestuose. Nežinau, nuo kokio dydžio ir kaip ten jie skaičiuoja. Nu, natūralu, kad, aišku, visi ten tie spalvoti, masiškai vežami visų pirma į didžiuosius miestus. Nu ir aišku, tai kada bus jau ta kiberataka, kurią jau čia Švabra paskelbė, ar kažkokie tai kitokie, sakykime, sutrikimai, ar tai elektra dings, ar dar kažkas, ar ryšys dings, tai labai greitai prasidės tada pjautynės. Nes kaip ir sakiau, tie visi emigrantai vadinami, tai jie yra organizuoti, jie susivienyje į kažkokias tai grupės. O baltaodis, tai jis kiekvienas, aišku, yra arba visiškai vienas už save, arba, dar už savo šeimą, o kurie jau labiau ten tokie visai pažengę, tai, sakykime, dar ir už draugo šeimą, ar ten kokių keleto žmonių, sakykime. Tai, bet jie visi su šeimom už savo šeimas tik tai gins, bet niekur neis ir nieko nepuls. O tie emigrantai, tai jie bus organizuoti, jie eis, jie puls, jie plėš, jie pjaus, jie prievartaus ir žudys ir taip toliau. Nes jie yra organizuoti, o šiaip jeigu tai pasižiūrėti iš praktikos, pasaulinio to gyvenimo, tai gindamasis tu niekada nenugalėsi. Nugali visą laiką tik tai tas, kuris atakuoja, nes kaip bebūtų, anksčiau ar vėliau, bet kokia gynyba yra pralaužiama. Tai netgi jeigu ten ir kelios šeimos susimes, o ateis 100 emigrantų, tai turbūt sunku bus jiems kažką ir ten padaryti tam terariumui. Tai tokios nekokios tos perspektyvos terariumo gyventojams. Kasgi toliau mes dabar žiūrim. O dėl ko dar? O daugumą dunduko tam terariume, tai aišku, kad ir šiaip nieko jie apskritai nedarys, nes jie yra, kaip ir sakiau, paskiepyti būtent šitais tolerancijos skiepais, įstatymų paklusnumo visokiais skiepais ir dar jie paskiepyti yra tikėjimu, kad valstybė jais pasirūpins, nes yra, žodžiu, policijos ir taip toliau, o tos policijos, aišku, jais tai tikrai nesirūpins, o jie tik tai rūpinsis tais, kurie dar bandys kažkaip tai balsą kelti prieš tos emigrantus. Nu ir aišku, tai jau yra atsitikę šitoj jungtinėje karalystėje. Anglijoje vyksta, žodžiu, atviri susidūrimai tarp protestuojančių prieš emigrantus ir tarp pačių emigrantų, ir negana to dar, kad neatrodytų, kad jau čia visi vietiniai gyventojai yra prieš emigrantus, tai Nevidono tarnų finansuojama yra tokia organizacija kaip kaip ten dabar yra, Antifa, atrodo, kur irgi beje iš baltaodžiai pagrindė ten priklauso ten tai prafinansuotai Antifai, o jie eina dar irgi protestuoja, kad palaiko, žodžiu, tos emigrantus, tai žodžiu, vieni baltaodžiai prieš emigrantus, kiti baltaodžiai už emigrantus, ir tada ir atrodo, kad kaip ir čia, vieni taip nori, kiti taip nori, tai
o valdžia nusprendžia kaip geriau. Tai kad netrodytų, kad jau visi prieš emigrantus, tai dar jie būtinai padaro tokius visokius dirbtinius protestus prafinansuotus, kad turėtų paskui per žinias ką parodyti, kad žiūrėkit, kaip visi palaiko tos emigrantus. Tie emigrantai, aišku, kągi jie ten siautėja, pjauna baltaodžių vaikus, prievartauja moteris ir visa kita. Ir, žodžiu, jau tas virsta į tokį, kuo toliau, tuo atviresnį tą konfliktą. Tai belieka tik atjungt dabar tenais kokią elektrą ar panašiai ir prasidės tada jau tikrai masinės skerdynės. O masinės skerdynės, tai Nevidono tarnams tai pats didžiausias, kaip sakykime, pasiekimas. Ne, pats didžiausias, tai kai apskritai žmogus nueina ir nusižudo, sakykime, ar tai eutanazijos pagalba, ar bet kokia kita, sakykime, pagalba, ar tai tų skiepukų pagalba nusižudo, o aišku, kada nužudo kažką kitą, būtent per tas skerdynės, tai irgi tiem Nevidono tarnam labai tinka, nes, sakykime, teka tos energijos ten, kur reikia ir žmonės, aišku, patampa dėmėtos, jų sielos patampa dėmėtos. Ogi Europos komisija nusprendė sukurti bendrą ES armiją. Armija ir tam skyrė 500 trilijono euriukų. Tai čia yra 500 milijardų euriukų. Tai visai nemaža tokia sumėlė. Ir aišku, būtinai reikalinga juk tokia armija, o kasgi tada su Rusijos dundukais kariaus. Tai dabar skyrė jau ten tos trilijonus, tada sukurs jau, žodžiu, tą armiją ir aišku, rinksi tą armiją jau dundukus iš visos ES tos administracinės teritorijos. Tai armija, aišku, bus sudaryta iš dviejų dalių. Iš dviejų pagrindinių dalių, tų dalių, aišku, bus ir daugiau, bet du bus pagrindiniai. Tai viena armijos dalis tai bus skirta grinai dundukų utilizacijai, o kita armijos dalis tai yra iš emigrantų visokių, tai būtent vietinių dundukų, kaip čia dabar sakykime, naikinimui, protestų malšinimui ir vietinių dundukų gaudimui būtent į tą jau utilizaciją. Tai bus dvi sudedamosios dalis bendros europietiškos armijos, kurią dabar Nevidono tarnai ten su Ursula priešaky organizuoja. O kasgi dar toliau tokia tam terariume irgi įdomesnio. Kinijoje teisėjai dabar spręsdami bylas privalo atsižvelgti į dirbtinio intelekto sprendimus irgi. Ir jeigu teisėjų ir dirbtinio intelekto sprendimai nesutampa, tai, žodžiu, teisėjas dabar privalo pateikti raštišką paaiškinimą dirbtiniam intelektui. Ir tada jau tas dirbtinis intelektas ten jau svarsto visaip kaip, ar jau tas teisėjas tikrai nenusigribavo kažkur. Esmė yra tokia, kad kaip ir visuose terariumo teritorijose, dundukai pratinami prie to, kad dirbtinis intelektas yra protingesnis už žmogų ir jo sprendimai yra, kaip čia pasakyti, jo sprendimai yra aukščiau už žmogaus sprendimų. Tai tokiu būdu po truputėlį bus visur įdiegtas tas jau galutinai dirbtinis intelektas, o aišku, už to dirbtinio intelekto tai nieko kito bus tiesiog Nevidonas su savo tarnais ir sakys visus sprendimus pakiš tiesiog po dirbtinio intelekto, o iš dirbtinio intelekto atsakomybės nepareikalausi, nors ir iš tų Nevidono tarnų jokios atsakomybės nepareikalauji. Bet jau, kada, sakykime, Nevidono tarnai kokį sprendimą siūlo, tai dar tie, sakykime, dundukai gali kvestionuoti, kad gal jau čia suklydo, gal jis netoks protingas ir taip toliau, o kada jau siūlys tuos visokius įstatymus ir visokius sprendimus dirbtinis intelektas, tai jau tas argumentas, kaip sakykime, atkris pats savaime. Tai tokiu tikslu ir yra diegiamas tas dirbtinis intelektas. O Gazoje nuo humanitarinės pagalbos, kaip aš ir anksčiau buvau sakęs, prasidėjo poliomielito epidemija. Nežinau, kas ten tas poliomielitas yra, kokia čia liga jau yra, labai baisinga turbūt, nes visa epidemija prasidėjo. Tai, kaip ir sakiau, Gazoje tiesiog iš tų žmonių daromi yra dabar įvairiausi eksperimentai, bandomas įvairių nuodų kažkokios kombinacijos, kurios patenka į žmogaus tą organizmą skirtingų metų, iš skirtingų šaltinių ir taip toliau. Ir žiūri, kaip, sakykime, suveikia tas nuodų tie kokteiliai, kada jie susijungia vieną su kitu. Tai vieno iš to eksperimento padarinys ir yra būtent ta poliomielito epidemija. Kas čia toliau? Izraelio spec tarnybos suorganizavo vaikų žudynės. Tai jie, kadangi jau izraeliečių ten, aišku, ir šiaip tų protestų buvo daug ir matyti jau dar daugiau žmonių pradėjo užsikretinėti nuo tų protestuotojų, kurie ten protestuoja prieš tą Netanjahu,
Tai jie suorganizavo dabar žudynės, aišku, apkaltino, kad jau vaikus žaidžiančius ten futbolą stadione savaitgalį, žodžiu, įžudė Hezbollah, ten tie teroristai. Na ir, žodžiu, dabar padidins vėl visokius ten saugumus. Nu, iš tikrųjų, jokius ten saugumus nepadidins, o padidins tiesiog diktatūriškas visokias priemonės, būtent tų pačių dundukų gaudimui ir privalomam ėjimui į tą kažkokią tai tarnybą, nes visi puola ir va čia ir Turkijos pranešė, ne tas, užmiršau, kas ten tai yra, Nevidono Tarnas, žodžiu, pranešė, kad irgi puls Izraelį ten ir Libanas irgi pranešė, kad jau irgi jie ten spec operaciją darys. Nu, žodžiu, pridarys visokių daug neramumų, kaip ir jau buvau minėjęs tose rytuose ir, aišku, bus labai daug dar papildomai tų emigrantų ir jeigu jau, sakykime, didžiuosiuose miestuose jau senai Europos yra jau tų emigrantų daugiau netgi pagal skaičių negu vietinių tų gyventojų baltaodžių, tai kai dar priveš, tai apskritai jau ir viršis pačiuose šalyse esantį absoliutų skaičių tie emigrantai, tai ir tada jau, sakykime, bus pjautynės. O po tų pjautynių, aišku, jau likusius tai išvalinės, kaip sakykime, jau tie robotai ir dronai, nuo kurių reikės slapstytis. Tai čia ilgai laukti nereikia, tai kažkas jau sakė, ten Google'o atrodo tas direktorius pasakė, kad jau 27 metais jau bus skerdynės baigtos ir tada jau robotukai eis začistkę tą padaryti, kaip sakykime, paskutinį. Tai va, tai tokios, žodžiu, tos įdomienos, tikiuosi gal įdomu, kasgi tam terariume dedasi, darykit išvadas, galvokit savo galvą, kaip sakant, nieko neklausykit ir domėkitės terariumo gyvenimu. Tai va, tai tiek tam kartui ir iki.